Porno pandemija. Kaip pornografija žaloja vaikus, šeimą, visuomenę. Šis filmas atskleidžia, kaip pornografija iš prigimties veda į priklausomybę, kaip priklausomybė nuo jos tampa šeimos krizių priežastimi ir kaip jis skatina smurtą ir seksualinius nusikaltimus prieš moteris ir vaikus. Vis dėlto šio filmu nenorėta pasakyti, jog dauguma pornografijos žiūrovų ateityje padarys seksualinius nusikaltimus. Žmonės pasirodę šiame filme nėra padarę seksualinių nusikaltimų, nebent jie patys tai nurodo. Jeigu jūs arba jūsų šeimos narys kovoja su priklausomybė nuo pornografijos, žinokite, jog yra viltis. Yra ir daug žmonių terapijos ir šeimos palaikymo dėka pasveiko ir atsigavo nuo šios priklausomybės. Pirmą kartą susidūriau su pornografija, kai man buvo maždaug 8 metai. Man buvo kokie 8 ar 9 metai, kai atsitiktinai radau pornografinių nuotraukų. Tai padažnėjo, kai mes susitokėme, kai jis atrado greitą besaikę pornografiją, sklindančią iš televizoriaus. 24 valandas per dieną. Mano pirma pornografinė patirtis buvo mano pusbrolio namuose per žaidimų konsolę su interneto prieiga. Manau, jo tėvai net nežinojo, jog tas prietaisas gali prisijungti prie interneto. Jis mano, jog pirmą kartą susidūrė su pornografija 7 ar 8 metų. Dažnai juos paslėpdavo po lovą, savo spintelėje ir visi traukdavo. Jie mane natūraliai traukė. Dažnai, kai mano šeima išeidavo ir likdavo namuose, žiūrėdavo tai. Aš eidavau į biblioteką ir bandydavau surasti jaudinančių seksualinių turinio knygas. Kai žiūri tai, tai jaudina, tai nuostabu, bet po to lieka tik pasibjaurėjimo ir gėdos jausmas. Kodėl aš tai dariau? Kokia to prasmė? Net darželyje jis buvo papuolęs į bėdą, nes iškirpo apatinių reklamas. Jis su draugu turėjo pasidėtos paveikslėlius ant savo darželio suolų. Vienas iš įdomių dalykų vykstančių per paskutinius 10 metų yra tai, kad technologijos dėka mes galime matyti, kaip pornografija ir seksualinė priklausomybė veikia smegenis. Pornografija yra narkotikas, kuris sukuria neurocheminės priklausomybės reakcijas. Tai daro hormonas feromonas. Jis pakeičia nustatytą smegenų malonumo centrą ir neuroplastikos proceso pagalbą, sukuria naują normą ir pakeičia būdą, kaip mūsų smegenys supranta ir vertina malonumą. Apsišvietimas apie priklausomybę man padėjo suprasti, jog tai ne mano kaltė. Tai ne tarp manęs ir kažkokios kitos moters. Tai yra kažkas negerai su jos smegenimis. Tai nėra tik moralės problema, tai smegenų problema. Tokia elgsena paveikia jūsų smegenis ir gebėjimą funkcionuoti gyvenime. Žinios apie pasikeitimus smegenyse ir žingsnius, kurių ėmusis galima tos pasikeitimus atsukti atgal, iš tikrųjų suteikė man vilties. Vienas iš perdavėjų yra dopaminas ir jis yra kaupiamas mūsų smegenų dalyje, kuria atsakingo už malonumą ir atlygį. Dopaminas paleidžiamas į kūną, kai vyksta seksualinė patirtis ar kažkas, kas suteikia mums kaifą ir tai skatina mus toliau siekti tų pačių patirčių. Jeigu man atsitikdavo kas nors bloga, tai būdavo mano trumpalaikė dozė, kuri suteikdavo man dopamino antplūdį, vėl padarydavo mane laimingą. Tai bent jau apmarindavo skausmą. Tai ardantis įprotis, tiek pat destruktyvus, jei net daugiau, kaip ir sunkus narkotikai. Būdavo laiko tarpai, kai tiesiog sukasdavau dantis ir bandydavau nustoti, bet neišvengiamai vėl prie to sugrįždavau. Kai mes susiimame šiais veiksmais, hormonai oksitocinas ir vazopresinas paleidžiami į kūną ir suriša malonumą su tais veiksmais. Mes šviečiame savo klientus apie neurologinės jungtis, nes tai nėra tik jų valios klausimas. Tai nėra vien jų buvimas silpnais, tai susiję su dalykais, kurie vyksta jų smegenyse. Kai pradedi žiūrėti pornografiją, žaidi su ugnimi, nes nežinai, kaip tai paveiks tavo smegenis. Tai yra geri vyrai ir moterys, geri žmonės. Šie žmonės neina ir to neieško, tai žmonės, kurie netyčia tai randa. Nors jį galėjo pradėti nuo labai paprastų pornografinių paveikslėlių, tai turi tendenciją vystytis. Tai tampa masažo salonais, palydovėmis, prostitutėmis, anoniminių partnerių paieška internete. Progresija nuo nuogumo iki nepridengtos pornografijos, zoofilijos, sadomasochizmo, vaikų pornografijos. Smegenys ieško kažko naujo, neįprastumo pasikeitimo. Pornografija tuo naudojasi.
tai gali įsiplėsti į įvairius dalykus. Ne visi patenka į šias kategorijas, bet kiekvienas patenka į kažkurią kategoriją, kuri toliau auga. Labai retai aš sutinku žmonės, kurie pradėjo ir liko su paprasta pornografija. Dažniausiai tai perauga į kurią nors kitą kategoriją. Aš pradėjau nuo paprastų nuotraukų. Tai mane užkabino ir situacija laipsniškai rimtėjo. Aš pradėjau domėtis istorijomis, vaizdo įrašais, grubiais įrašais, ilgais įrašais ir atrodė, jog tam pabaigos nebus. Aš supratau, kad tai nėra tiesiog vyrai žiūrintys į paveikslėlius, tai pakeičia kažką smegenyse ir aš supratau, jog mums reikia profesionalios pagalbos. Aš esu santuokos konsultantas. Apie 90% mano klientų turinčių problemų su savo santuoka turi problemų ir su pornografija. Aš esu įsitikinęs, jog tai ir yra pagrindinė priežastis. Izoliacija, gėda, nesažiningumas, melas – tai yra pagrindinė šiuolaikinės santuokos disharmonijos priežastis. Kai pasakiau jai, prisimenu, tiesiog drebėjau. Pradėjau verkti, gėdijausi savęs. Ar man skirti su juo, ar likti susituokus, mes laukiamės naujagimio. Mes pykstamės ir aš bandau pasakyti, kad tai, ką jis padarė, yra baisu ir beprotiška, kad aš pykstu ir jaučiuosi kaip pikta katė narve. Aš norėčiau sudraskyti į gabalus, o jis tik bando save apsaugoti. Jis buvo išaiškintas ir pasirodo turėjo kitų gilesnių dalykų, kuriuos vis dar slepia. Ir visas laikas, pinigai ir pastangas, kuriuos jis paskyrė savo seksualiniai priklausomybei, jis galėjo tapti kuo nors nepaprastu. Kai jis tai darydavo, žinojau, kas vyksta, bet jis nuolat apie tai meluodavo ir tada pradėdavo nebepasitikėti savimi. Tai yra naikinanti pornografijos galia. Jis sutrikdo mūsų pirminius santykius. Be jos žmogui stresuojant, jo instinktai siunčia jį į santykį su mylinčiais žmonėmis. Ar tai būtų sutuoktinis ar draugas. Bet esant priklausomybei nuo pornografijos, jie sulenda į vidų. Jie neieško pagalbos, jie panyra į savo seksualinius įpročius. Dažniausiai jis man kartodavo, nesijaudink, visi vyrai taip daro. Kiekvienam vyrui to reikia. Tai normalu, tai sveika. Aš praleidau daugybę laiko bandydama išsiaiškinti, kas yra tiesa, o kas melas, ir žiūrinti nuotraukas, man pasidarydavo blogo, nes mąsčiau, tu melavai man. Ne tik aš, bet ir jis turėjome išsitirti. Kai gulėjau ant ginekologės stalo ir kalbėjomės apie ligas, kuriomis galimai galėjau užsikrėsti, chlamidiozė, sifilių, herpių, ir tada jį tarė. Mes ištirsime, ar neturi AIDS. Nemanau, kad gyvenime buvo laikas, kai jaučiausi tokia nugalėta kaip moteris, žmona, mylimoji, draugė ir žmogus. Problema ta, kad šie vyrai, matydami tuos vaizdus ir fantazuodami apie tas moteris, kurios neturi poreikių ir egzistuoja vien jų poreikių patenkinimui, supyksta ir prisipildo apmaudo, kai tikros moteris jų gyvenime pareiškia savo poreikius. Nikolas Tinbergenas, 1973-aisiais, laimėjęs Nobelio premiją, aprašė supernormalų dirgiklį. Jis pradėjo tyrimus nuo paukščių. Jis pagamindavo paukščių kiaušinius, kurie buvo didesni ir gražesni už normalius, ir pastebėjo, kad paukščiai palikdavo savo tikrus kiaušinius ir perėdavo gipsinius, nes jie buvo gražesni. Tokia anomalija dar nebuvo pastebėta gamtoje. Tada jis pagamino moteriškos lyties drugelius, tik didesnius ir gražesniais sparnais, ir drugelių patinai bandė poruotis su popierinėmis patelėmis, ignoruodami tikrasis. Niekas negali varžyti su pakeista, netikra, padidinta, aukščiausio ištvirkimo lygio pornografija. Taip atsiranda virtualus prisirišimas prie šių dirbtinių žmonių. Tai nerealybė. Ir manau, problema tame, kad vyrus tai įsiurbia ir tada jie to tikisi. Ir moterims atrodo, jog turi tapti tokiamis. Aš nenoriu, kad būtų nuobodu ir normalu. Aš noriu kažko jaudinančio, naujo, ypatingo. To rezultatas – erekcijos sutrikimai. Dysfunction, erectile dysfunction result.
Pornografija veda prie lytinės funkcijos sutrikimų. Interneto žurnalas Psichologija šiandien prieš 2 metus išleido straipsnį apie taip vadinamą porno sukeltą lytinės funkcijos sutrikimą. Kaip rašė straipsnėje, tai 20-mečių vyrų problema. Tokiam amžiuje jie jau 10 metų masturbuojasi žiūrėdami pornografiją ir tai palieka pėdsaką smegenyse. Jie ten randa seksualinį susijaudinimą. Mes matome, jog vis jaunesni ir jaunesni vyrai turi erekcijos sutrikimų, nes jie nebesugeba pasiekti tokių patirčių su moterimis, kurias jiems suteikdavo pornografija. Aš stumiu dienas, bet negyvenau. Kasdien žiūrėjau pornografiją, norėdamas sumažinti stresą. Pjaustydavau save, nes fizinį skausmą buvo lengviau pakelti nei emocinį. Mano vyras pasiekė tašką, kur buvo toks nusiminęs, kad daug kartų galvojo atimti savo paties gyvybę. Aš nekenčiau savęs, nekenčiau Dievo, nekenčiau visų. Kodėl aš? Po galais. Aš buvau dar vaikas. Pornografinių paveikslėlių pasekmė, būdas, kurio vaikai formuoja savo seksualinį elgesio modelį, radikaliai keičiasi. Ankstyva jaunimo seksualizacija pasiekė aukščiausią laipsnį istorijoje ir matant tendencijas, ji auks ir toliau. Tu tampi seksualizuotas, būdamas 6, 7, 8 metų vaikas. Ir juokaudamas apie tai, iš dalies jau sieki keliu, kuriuo veda pornografija. Psichologai sako, kad tai nėra trumpalaikis dalykas, kuris atsiranda galvoje ir vėliau išnyksta. Žymė visam laikui lieka smegenyse. Ir tie vaikai, kad ir kaip norėtų, negali pabėgti nuo šių prisiminimų ir vaizdų. Aš vis dar prisimenu vaizdus, kuriuos mačiau 8. Aš nepamenu, ką veikiau praeitą savaitę, bet tie vaizdai vis dar su manimi. Kai vaikai smalsumo vedami naršo internetą, jie negauna informacijos apie sveiką seksualumą. Jie gauna platų pornografijos spektrą, kuris jų nemoko, nei kas yra seksas, iš tikrųjų, nei santykiai. Vaikai neturi galimybės priimti apgalvotus ilgalaikės pasekmes turinčius sprendimus. Mes vis dar atrandame daug naujų dalykų apie smegenis, ir vaikų smegenis yra visiškai prie to neprisitaikę. Jų priekinis smegenų skiltis dar nėra susiformavusi, ir visus savo elgesio niuansus ir potekstės jie supras tik vėliau. Tai absurdiška. Jeigu galite sugalvoti, ką nors tamsaus ir iškrypusio, kas nors jau yra sukūręs interneto formą šią temą. Aš žinau apie plačias seksualinio švietimo programas, kurios moko vaikus daryti, ką nori, tirti ir įsijungti seksualinę veiklą, kuri kelia malonumą. Toks ankstyvas seksualumo pristatymas vaikams kenkia jų socialiniam ir seksualiniam vystymuisi ir slopina galimybę turėti sveikus seksualinius ir emocinius ryšius vėlesnėme gyvenime. Kai seksualinė laisvė tampa prioritetu ir žmonės skatinami užsimti seksualinę veiklą nuo ankstyvo amžiaus, tirti ir eksperimentuoti su skirtingais partneriais, tada kenčia seksualinė sveikata. Tai yra normali kūno reakcija reaguoti į kitą nuogą kūną. Bet tai nėra tinkamas laikas tokiam jaunam asmeniui. Nėra jokio stop mygtuko. Seks to kiek nori ir kokio nori. Jei tai būtų pyragas, tai būtų šokoladinis pyragas pusryčiams, pietums ir vakarienėje. Infekcijos, vėžys, nevaisingumas, neplanuotas neštumas. Pirmiausia, nuo ankstyvo seksualinio aktyvumo ir skirtingų partnerių kenčia merginos ir moterys. Tai ne seksizmas. Tai biologija. Jei jie galėtų sujungti taškus, pamatytų, jog mūsų vaikai per anksti seksualizuojami. Ir taip jiems išsivysto nesveikas santykių ir kūno suvokimas. Bandant tai pateikti suaugusiems, neišvengiamas šių dalykų patekimas ir į vaikų, paauglių rankas, kuris stipriai iškreipia jų emocinį ir seksualinį vystymąsi. Net nediskutuotina tai, jog pornografija veda į moterų žeminimą ir nuvertinimą. Ji formuoja idėją, kad moterys yra mažiau svarbios ir jų darbas yra patenkinti vyrą, būnant vergės, sekslo žaisliuku ar prostitute.
Šiais laikais daug žmonių, ypatingai Jungtinėse valstijose, mano, jog pornografija tai tik pramoga. Ir pasisakančius prieš ją, jie laiko tiesiog per daug skrupulingais ir droviais. Jie neturi jokio supratimo apie šiandieninės pornografijos degradacinį aspektą. 14 metų berniukas telefonu siuntė seksualinio turinio žinutės merginoms. Jo kalba nepadorė vulgari ir jis naudojo nešvankius kreipinius. Kaip jums šovė mintis, kad moterys tai yra tik tam tinkamos? Iš pornografijos. Šiandieninis moterų sudaiktinimas yra viena iš pagrindinių problemų, kurias patiria pasaulio kultūros. Kai mačiau visus tos žmonės, jie atrodė labiau kaip sekso objektai, ne kaip žmonės. Stebėtina, kad daugelis tų, kurie siekia pagerinti moterų statusą, yra pasyvus arba priima pornografiją, kuri taip žemina tas pačias moteris. Shelley Lubin, buvusi porno aktorė, kuri dabar yra gėrio pusėje ir padeda kovoti prieš pornografiją, teigia, jog daug moterų dirbančių pornografijos srityje patiria seksualinį, fizinį smurtą ir taip toliau. Ji teigia, jog tą patį jos patiria prieš kamerą ir nekenčia kiekvienos ateinančios minutės. Viena studija parodė, kad iš 240 porno filmų 90% rodomas smurtas prieš moteris, pasireiškintis pliaukštelėjimais, smūgiais, plaukų tempimu, burnos užkimšimu, dusinimu ir keiksmažodžiais. Kuo daugiau smurto ir išnaudojimo rodoma pornografija, tuo didesnė vertė ji turi internete. Pornografinių filmų kūrėjai tai žino ir išnaudoja. Tai žiūrintys vyrai tiesiog nusprendžia, jog tai, ką jie žiūrėjo, yra tik fantazija. Bet tai tikra. Moterys iš tikrųjų patiria tai, kas vyksta ekrane. Reikia suprasti, kad tai yra kažkieno mama, dukra, sesuo. Juk nenorėtumėt, jog jūsų artimą jį matytų tokioje rolėje. Didelės apimties Halto metaanalizė, kuri apėmė keletą kitų studijų, padarė išvadą, kad vyrai, kurie žiūri pornografiją, labiau priima prievartavimo mitą. Tai mitas, jog moterys nori būti prievartavimos ir tuo mėgaujasi. Šiandien smurtas prieš moteris auga, prievartavimų dažnėja. Jungtinėje karalystėje vyriausybė nustatė, kad didelis skaičius vaikų prievartavimo aukų nukentėjo nuo kitų nepilnamečių prievartautojų, kurie žiūrėjo pornografiją. Turėjau atveju, kai vyrų priklausomybė nuo pornografijos progresavo tie, kad jis išprievartavo savo dukterį. Daugumos individų, su kuriais dirbu, apetitas prostitutėms prasidėjo nuo pornografijos. Prostitucijos smurto ir prekybų žmonėmis aukos pasakys jums, kad industrija tapo sudėtingesnė, nes vyrai reikalauja žymiai daugiau smurto nei anksčiau. Jie tarsi prarado kontrolę. Jie nenori to daryti. Jie myli savo šeimas ir nori išlaikyti meilę ir ryšį su jomis. Tačiau potraukis ir priklausomybė varo juos į paleistuvystę ir prostituciją, kuri juos naikina iš vidaus. Pornografijos mašina maitina prekybos žmonėmis aukos. Jos yra naudojamos populiariems filmams, kurie parduodami visame pasaulyje. Per metus jų nufilmuojama daugiau kaip 11 tūkstančių. Holivude per metus išleidžiama tik 400. Galiausiai suvokiau, kad jis yra buvęs su moterimis iš kitos šalies sekso klube. Ar tu užsiminėjai seksu su moterimis, kurios buvo parduotos į sekso vergiją? Jis pažiūrėjo mane, lyg anksčiau jam tai niekad nebuvo šovę į galvą. Almost like it didn't click in his head until I said that, and he thought, oh.
Neišsivyšiusios šalyse moterys yra labai pažeidžiamas. Nuvažiavę ten nusikaltėliai moterims sako, galima padaryti tave filmų žvaigžde. Be abejo, jie pradeda sakydami, turi tai padaryti, pirmai pradžiai. Jos suvaidina baisiuose porno filmuose ir tampa prostitutėmis kokiame nors bare ar viešnamyje. Detalios istorijos yra tokios skausmingos, kad kai kalbame apie moteris, kurios buvo kitoje jo poelgių pusėje, aš matau skausmą jo akise. Bet kurioje šalyje, kuri legalizuoja prostituciją, išauga prekyba žmonėmis. Tai sukuria atlaidų požiūrį ir tolimesnį nepagarbą moterims. Lauren Duffel yra pasakius, prekyba seksu yra silpnybės išnaudojimas. Kitaip tariant, jei tos moterys galėtų pasirinkti užsiimti kuo nors kitu, jos taip ir padarytų. Svarbu suprasti, kad pornografija sukuria paklausą prostitucijai. Manau, jog prekyba seksu nėra tik užsienio problema, kuri vyksta kažkur kitur. Tai vyko mano rajone, kelios gatvės nuo manęs. Aš žinau, ko ieškoti ir galėčiau parodyti pirštu, kur tai yra. Jis dirbo su suteneriu, kuris sėdėjo kalėjime ir paklausė, kaip tu surandi merginas savo filmams. Šis atsakė, tai lengva, aš einu į prekybos centrus. Jis pasakojo, kad dauguma paauglių merginų eina tenai su savo draugėmis. Jei matau merginą vieną, prieinu prie jos ir sakau, tavo labai gražios akys. Jei ji pasižiūri į mane ir padėkoja, aš paleidžiu ją, nes ji nėra pažeidžiama. Bet jeigu ji nuleidžia žvilgsnį ir sako, ne, mano akis negražios, tada žinau, jog aš ją turiu. He says, I know I've got her. Neįmanoma internete ieškant suaugusiųjų pornografijos, nerasti vaikų pornografijos. Žmonės sako, kad niekada jos nežiūri, bet ar tikrai nematėte merginos, kuriai buvo 17,5 metų, arba 16-metis, 14-metis? Prieš keletą metų kalbėjau Arizonoje ir ten buvo prokuroras, kuris dirbo su nepadorumo ir sekso nusikaltimais. Jis pavadino suaugusių pornografiją narkotiko vedančiu prie vaikų pornografijos. Suimama daug vedusių vyrų, senelių ir moksleivių, nes laiko bėgant jie jau nebeskiria suaugusiųjų ir vaikų pornografijos. Aktorės bandoma parodyti kaip paauglės arba dar jaunesnio amžiaus. Tai formuojant smegenų skonį vis jaunesnėms ir jaunesnėms merginoms. Aš tikiu, kad šis reguliarus suaugusių pornografijos vartojimas atsakingas už pasaulinio masto vaikų pornografijos bumą. Smegenys mato tai ir reikalauja stipresnio turinio. Viena iš mano atsakomybių buvo darbas vaikų namuose. Ten gyveno teismo sprendimu iš tėvų atimti vaikai, kurie buvo išnaudojami prostitucijos ir vaikų pornografijos tikslais. Šie tėvai fotografuodavo savo vaikus ir parduodavo nuotraukas internete. Jie taip pat pardavinėjo savo vaikus seksualiniam išnaudojimui įvairiuose vakarėliuose. Ir tai nėra vienas ar du vaikai. Mes kalbame apie šimtus vaikų, kurie patyrė tai savo gyvenime. Išsivyšiusiose šalyse labiausiai pažeidžiami yra pabėgę, atstumti ir išmesti vaikai, nes nusikaltėliai žino, kur juos rasti ir kaip jais pasinaudoti. Ekspertai sako, jog pabėgęs vaikas greičiausiai atsidurs nusikalstamos grupuotės rankose per 48 valandas. Asmenys, kurie vykdo seksualinius nusikaltimus prieš vaikus, teigia, jog didelis procentas jų problemų prasidėjo nuo pornografijos. Pamažu jiems reikėjo vis stipresnės stimuliacijos iš dalykų, kurių prieš tai niekada nebūtų apibūdinę kaip keliančių seksualinį susijaudinimą. Kiekviena šalis turėtų priimti įstatymus draudžiančius suaugusių ir vaikų pornografiją. Daugelis žmonių ginčiasi, jog drausti reikia tik vaikų pornografiją, o suaugusieji turi teisę daryti tai, ką nori. Bet kai matome, kad įprastinės pornografijos žiūrėjimas veda prie vaikų pornografijos, turime grįžti prie nusikaltimo šaknų, kurios slypi suaugusiųjų pornografijoje.
Kai einu į kambarį, negalvoju, kas iš čia turi problemų su pornografija. Dabar aš galvoju, kuris iš jų savo gyvenime nėra su tuo susidūręs. Tai tęsis ir toliau glemšis gyvybės ir sirps paskutinius džiaugsmo lašus. Reikia kažką su tuo daryti. Žinios yra galia. Aš tvirtai tikiu, kad kuo daugiau žmonių sužinos apie šią priklausomybę, apie cheminius procesus smegenyse, kurie aktyvuojami priklausomybės metu, ir ką patiria priklausomieji, tuo labiau jie sugebės padėti. Aš manau, jog tiems, kurie kovoja su tuo, yra svarbu prisiminti, kad nėra nieko, kas tau nutiktų ir nuo ko negalėtum išgyti. Aš pagaliau manau, kad yra šviesa tunelio gale ir žinau, kad ji ten bus kiekvienam. Yra puikiai Elizabet Kubler-Ross citata, jis sako, gražus žmonės neatsiranda šiaip sau. Gražiausi mūsų pažįstami žmonės patyrė neviltį, praradimą, sielvartą ir kančią. Niekas nesakė, kad bus lengva, bet sakė, kad bus verta. Ir aš galiu savo gyvenimu paliudyti, kad turėjau praeityje didelius vargus. Tačiau nekeisčiau dabartinio savo gyvenimo į nieką. Laikas mums rimtai pažiūrėti į tai, kas vyksta virtualiame pasaulyje, ir priimti faktą, kad mūsų vaikai, paaugliai ir suaugusieji gyvena šiame naujame pasaulyje. Viskas nėra taip, kaip prieš 10 metų. Pornografija yra universalus tirpiklis, kuris tirpdo emocijas, šeimą, santuoką ir vyriausybę. Jis naikina mūsų žmogiškumą. Karą už saugias šeimas ir padorias bendruomenės yra įmanoma laimėti, dar ne vėlu prisidėti prie kovos. Mums reikalinga visa įmanoma pagalba. Mūšis jau prasidėjo. Mums reikia jūsų. Jūsų laiko, energijos, jūsų pastangų ir dėmesio. Prašau prisijungti prie mūsų šioje kovoje už sveiką protą ir ramybę, už taiką ir klestėjimą, už šiandieną ir už mūsų rytdieną. Dabar mano misija yra skleisti šią žinią visam pasauliu, visoms moterims, bet kam kas klausysis manęs. Mes galime visi susiburti draugien ir nebijoti apie tai kalbėtis ir šviestis. Nebijoti dirbti kartu ir kovoti už bendrąjį gėrį. Tik tada mes visi pradėsime gyti ir mūsų visuomenė taps geresnė ir stipresnė.